Sveiki. Šiandien susipažinsime su garsu ir raidėmis S. Garsas. Raidė S. Perskaitysime ir įminsime mįsles. Gerai paklausykite, kuriuose žodžiuose ir kur girdite garsą. Siuva siuvinį siuvėjas, šilko siūlai supas vėjį. Kas? Kas čia galėtų būti? Kokie tie siūlai su pasivėjyje. Siuva siuvinį siuvėjas, šilko siūlai su pasivėjyje. Kas? Teisingai, voras. Voras. Paskaitykime kitą myslę. Sesė žemėj kasos lauke. Sesiai žemė, jos kasos laukia. Kas tai? Bulvė. Taip, bulvės laiškai. Lapai visi laukia, o pati bulvė žemė. Atkreipkime dėmesį į žodelius, kuriuose girdėjome garsą. Į žodelius, kuriuose matome raidę S. Skaitykime ir aiškiai tarkime garsą. Siuva, siuvinį, siuvėjas, siūlai, supas. Kas? Sesi, kasos. Ištarkime garsą. Kaip tariame garsą? Atvira ar uždara burnytė? Kaip oras išeina iš burnos? Sutinka kokia kliūtį? Kur mūsų liežuvukas, kai tariame garsą? Taip. Sutinka kliūtį. Garsas priebalsis. Raidė S priebalsė. Garsas priebalsis. Štai matome raidė S. S didžioji, S mažoji. Garsas. Šiandien susipažinsime su greitakalbėmis. Greitakalbė neilgas pasakymas, kuriame kartojasi garsas ar keletas garsų, kuriuos sunku greitai ištarti. Todėl susipažįstant su nauju garsu, labai naudinga pasimokyti ir greitakalbių. Greitakalbės kuriamos kalbos žaidimams, lenktynėms, kas greičiau pasakys nesuklydęs. Kartais gali ir liežuvį nusilaužti. Štai matome parašytas greitakalbis. Sūris, sūrus. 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 Prieš skaitydami ir pradėdami mokytis greitakalbės, mes pasimokinkime, susipažinkime su greitakalbių atrakinimo
raktu. Kaip reikia mokytis greitakalbės? Pirmiausia, reikia lėtai perskaityti. Išsiaiškinti, ką greitakalbėje sakoma, kas greitakalbėje sakoma, mokytis skaityti, vėliau išmokti atmintinai, o tada jau palenktyniauti, kas greičiau pasakys. Tai štai greitakalbė, kurią aš jums jau perskaičiau. Mes kartu turėtumėm dar lietai perskaityti sūris sūrus. Kaip matėte, tie patys žodeliai, tas pats pasakymas kartojasi visą laiką. Išmokus gražiai paskaityti vieną kartelį sūris sūrus, tą patį mes kartosime iki pat sūrio apačios. Pastebite, kad ta žodelė šitai greitakalbė parašyta ant sūrio. Taip. Ir pirmiausia, turim išsiaiškinti, ką tai reiškia tas pasakymas. Sūris, sūrus. Taip, sūris yra sūrus. Ir kokių čia garsų mes girdime daugiausia. Kiekvienam žodelį yra žodis prasideda garsu. Ir baigėsi. Sūris, sūrus. Na, pabandykime greičiau pasakyti. Sūris, sūrus. Sūris, sūrus, sūris, sūrus, sūris, sūrus, sūris, sūrus, sūris, sūrus, sūris, sūrus ir taip toliau. Taip, žiūrėkime, kokia čia dar mes greitą kalbę matome. Na, nuo čia pradėsime, čia pradžia, didžioji raidelė, čia greitą kalbę prasideda. Tie sūriai. Tie sūriai. Tie sūriai, tie sūriai. Ką reiškia tas pasakymas tie sūriai? Kalbame apie šitos sūrius ir sako, kad tie sūriai. Na ir pabandykime paskaityti kartu. Tie sūriai, tie sūriai, tie sūriai, dabar greičiau, tie sūriai, tie sūriai, tie sūriai, tie sūriai, tie sūriai. Na ir pasistengite, kaip jums pavyks. Taip, susipažinome su garsu. Ir tą garsą greitą kalbėse mes girdėjome ir matėme raidelės S. Dabar panagrinėkime žodelius ir pažiūrėkime, kur mes girdime mūsų naują garsą. Čia matome saulę, taip, ir garsas yra žodžio pradžioje saulė. Čia lesykla, lesykla. Garsas žodžio viduryje. Ratas, ratas. Garsas girdime žodžio pabaigoje. Ratas. Ir mūsų jau aptartas sūris, sūris, garsas žodžio pradžioje ir žodžio pabaigoje, sūris. Ačiū. Dirbate šauniai.